Sveiki. Jūsų dėmesį yra Sienio krašto televizijos žinias. Ir dabar trumpai, kokius reportažus mes jums paruošėme šiam kartui. Nuo birželio 17 dienos skelbiamas mokinių priėmimas yra Sienio prezidento Jono Žemaičio gimnazijos klasės. Jaunimo reikalų tarybos nariai sprendė, kuriems pilietinių ir socialinių iniciatyvų projektams skirti lėšų. Rasenių KKS Norvelita tinklininkai Lietuvos vyrų tinklinio pirmos lygos čempionato nugalėtojai. Praėjusį penktadienį tiesioginio eterio laidoje dalyvavo mūsų krašto Seimo nariai. Dėl laiko stokos didžiąją dalį žiūrovų klausimų buvo neatsakyta. Labai dažnai, kai tiesioginio eterio laidose dalyvauja politikai, rajono vadovybė ar seniūnai, pagrindiniai žiūrovų užduodami klausimai būna apie kelių tvarkymą ir jų asfaltavimą. Tačiau toli gražu ne visi mūsų rajone esantys keliai priklauso vien rajono savivaldybei. Už krašto ir rajoninius kelius atsako ir valstybinė įmonė Kauno regiono kelių Raseinių kelių tarnyba. Šiandien šis valstybinės įmonės padalinys prižiūri beveik 510 km kelių, iš kurių 143 ir 68 šimtosios km krašto kelių ir 365 bei 58 šimtosios rajoninės reikšmės kelių. Nebe pirmą kartą į redakciją skambinantys Viduklės seniūnijos gyventojai domisi, kada bus išasfaltuota kelio Šienlaukis Giliai atkarpa. Asfalto danga yra uždėta paskutiniais metais nuo Žemaičių plento, nuo Viduklės iki Gilių gyvenvietės. Yra likę ten porą ar 2,5 km, kad sujungti su krašto keliu su Raseiniai Kelme asfaltais išvažiavimą į Raseinių pusę. Ta mūsų buvęs ankstesnis meras Ponas Ačas irgi dėjo tokios pirmumo, buvo suteikę šitam keliui. Tas kelias yra suprojektuotas, kiek žinau, dėl asfaltų dangos dėjimą, bet dėl lėšų stokos, kiek žinau, šiemet tikrai nebus daromas. Asfaltas geriausio atveju, jeigu ir pajudėtų ant šito kelio, tai 14 metais. Ko gero, nei vienas iš mūsų nenorėtų gyventi šalia žvyrkelio. Tiesioginio eterio laidos metu skambinusi mūsų rajono gyventoja guodėsi. Jau eilę metų prieš rinkimus atvažiuojantis politikieriai vis žada, kad kelias Kupšiai Ilgižiai Ariogala bus išasfaltuotas artimiausiu metu. Pats kelias, kurį jau nelabai ir žvyrkeliu be pavadinsi, pasak skambinusios apgailėtinos būklės. Raseinių kelių tarnybos viršininkas ne politikas ir kaip pirmoju klausimu, taip ir antruoju, nepažadė greito ir gražaus sprendimo. Šito kelio, aišku, iki Paliepių bent buvo senai projektas padarytas, aišku, jis dabar pasenęs, reikės daryti naują, bet buvę ankstesni merai pirmumą nusistatydavo kelio eiliškumo tvarkymo kitus, kaip Raseiniai Eržvilkas kelias buvo išasfaltuotas, tas pats Viduklė Šienlaukis iki Gilių nuo Viduklės buvo asfaltuojamas, o prioritetas tas nusikeldavo tolyn. Ir dabar jisai irgi turi būti per naują projektuojamas, pagal eiliškumą turėtų būti kaip į pirmą vietą ir mums tikrai, kadangi ten yra ir platus kelias, ir sankasa išplatėjusi, ir nėra greideriuojamo sluoksnio, yra akmenis išlindę, o jau eilę metų pažvyravimo darbams ir atstatymui negaunam lėšų, tai ir pagreideriavimas tas duoda labai trumpą naudą, kadangi greideriuojamo sluoksnio nėra, išdulkėjęs ir tie akmenys per akmenys greideris pašokinėja, o naudos būna mažai. Bet tikrai galiu pasakyti, šiais metais nėra numatyta ir nebus jokių asfaltavimo darbų dėl lėšų stokos, geriausio atveju, jeigu bus projektuojamas į 14-15 metus. Kada preliminariai jau galvojate nors truputėlį pagreideriuoti, patvarkyti tuos žvyrkelius mūsų rajone esančius? Viskas priklauso nuo dievulio. Kaip dievulis leis, kada pradžiovins,
kada išeis pašalas iš žvyrkelių, kada jie pradės nusausėti. O kol eina šlapdriba, lietus, dar ateinantis bus ir pašalas eis, jie bus šlapi ir jie kiekvieną dieną tik blogės, kadangi jų pagreideriuoti kol šlapi neįmanoma ir jokios naudos neduos, plus dar apsunkins pravažiavimą. Todėl tikėkimės, kad ateis už dienos kitos šiluma, pradžius ir tada stengsimės pagreideriuoti. Nors kiek aš važinėjau užsukų ir į rajoninius kelius kitų rajonų, tai nėra patys blogiausi mūsų keliai. Ir pravažiuojantis daug kas pasaka, kad pagal turimas lėšas mes dar stengiamės jos prižiūrėti, nu, kiek įmanoma geriau. Bet aišku, visi nori, kad būtų jie lygus, kai asfaltas lėktų 80 ir 100 greičių, o yra leistina maksimum 70 km. Ir man kitas įkima piktumas, kai aš važiuoju kelius tikrindamas, važiuoju 70 ir vakar taip pat važiavau, dar išlaikydamas iki 70 to keliu ir lenkia ant 90-100, o paskui skundžiasi, kad blogi keliai. Tai paskui yra avarijos ir žūsta žmonės ir visa kita nepasirinka. Galiausiai greitai reikia pasirinkti pagal kelio stovį. Nuoširdžiai sveikiname Raseinių KKS Norvelita tinklinio komandą. Lietuvos vyrų pirmos lygos čempionate užėmus pirmąją vietą. Šį savaitgalį Kelmėje vyko Lietuvos 2013 metų vyrų tinklinio pirmos lygos čempionatas, kuriame varžėsi stipriausi tinklininkai iš visos šalies. Galime pasidžiaugti ir didžiuotis tuo, jog pasibaigus čempionatui paaiškėjo, jog būtent raseiniškiai pripažinti geriausiais ir gali vadinti save čempionais. Mūsiškai savaitgalį susirungė ir nugalėjo komandas iš Kauno KTU Mintonet rezultatu 3-2, Marijampolės ŽSM statybos ritmas 3-1, bei Kelmės Kelmė komanda įveikė 3-0. Raseinių KKS Norvelita komandos treneris džiaugiasi finaliniu etapu, geru komandos žaidimu ir atvykusiais į Kelmės ir galiais, kurie labai aktyviai palaikė mūsiškius. Visų pirma, treneris, sveikinimai su pergale ir kokiam nuotaikom gyvenate, kokie įspūdžiai iš varžybų? Nuotaikom geramis laiką gyvenam. Kaip pačios paskutinės varžybos ir kaip pats čempionatas ėjusi? Pats čempionatas visai buvo ten banguotai, galima sakyti, nes tai buvo tai ir ne visi dalyvaudo, tai sirgdo, mes ten labai neturim to ilgo suliuko, kaip sakant. O paskutinės varžybas, finalinis etapas, sakyčiau, gan gerai, tik mes galėjom geriau sužaisti su Kauno KTU, ten praktiškai mes turėjom 3-0 laimėti, bet ten buvo trečiam setą jau atsipalaiduota, lyg tie laimėta, bet taip tinklimi būna ir labai aukšto lygo, reiškia, su komandoms, kad pralaimėjomės būtent tą trečią. Ketvirtą pradėjome, kad teko mums žaisti tiesiog iki 15 jau lemiamą setą. Nu, ten sužaidėm, viskas normaliai, kitos gerai sekė, sakykim, su Marijampolė 3-1 laimėjom, o svarbiausia su Kelme, mes jiems čia buvom pralošę savo mūsų zonai vakarus. Tai ten, sakykim, kad labai gerai sužaidėm, nes buvo vaikinai tiek nusiteikę puikiai ir tik ačiū, sakykim, mūsų sirgalėm iš Raseinių, gan daug privažiavo, jie ten perėkė Kelmiškius net. Labai, labai gerai buvo sužaista ir tiesiog, kad trečias setas ten buvo net 21-11 mūsų naudė, toks ten jau galiausiai baigės 25-16, tai supraskit, kad jau buvo gražu žaidimas, kad kas matė, jeigu tikrai. O pas pasiruošimas, kaip vyko, ar sunkiai sekės ruoštis? Pasiruošimas kaip ir visada mes kaipės. Treniruojamės, daugiau prie jaunų, jie 4 kartus turi per savaitę treniruotis. Tiek, kad šiemet, kaip ir visada, mes stengiamės, kiek įmanoma daugiau pajungti, kad varžybų turėt, nes tinklininkai labai turi mažai varžybų pajamas, taip jau Respublikas mastu. Krepšinis, tai šie tiek žaidžia, tiek, kad jiems turbūt atsibosti, tas krepšinis tiek tų varžybėlių yra. Mes tradiciškai dalyvaujam. Atviram Kelmės rajono čempionate, jau pradėjom galbūt prieš 10 metų, dar aš pats žaisdavau, ten pradžioje labai muždavau mumis ten, nes Kelmė buvo toli pažengus. Kelmė kažkokia 40 metų kaip tinklinis yra. Ir tiesa, ten krepšinė nebuvo niekad normalaus, kas sakykim, ten pavieną trenerį kažkokį tai būdavo.
Na ir šiemet mes, pagrindė jaunimas čia važiuodavo. Kelmės rajono čempionės tapom. Nu, viską pas mumis vyksta čempionatas ir dabar dalyvaujam Kauno miesto. Atviras yra A lygos čempionatas. Ten Kaunas žaidžia trimis lygomis, metu aukščiausiai viskas lygoje žaidžiam. Dabar patekė yra į finalinį ketvirtą, va šiandien irgi važiuoja jaunimas ten žaisti, pusfinalį prasidėjo. Tai tiek. Sakykite, pati komanda, ką galėtumėte išskirti iš komandos jūsų stipriasios pusės žaidėjus? Nu, stipriasios galbūt, kad visi yra morališkai tvirti labai. Dvasiškai tvirti, nes galbūt yra problema ir tų krepšininkų, kad jie perka tų legionierių daug, nes dažnai būna, kad geras legionieris nežaidžia taip, kaip kažkiek blogesnis savas. Čia savų. Atiduoda viską, ne tik jėgas, bet ir dvasia, kaip sakant, visą dušę atiduoda žaidimą. Ar komandoje galėtumėte išskirti kokį vieną ar du kelias ryškesnius lyderius? Nu, prie lyderių turbūt, kai yra Audrius Žagužauskas, kuris eilę metų žaidė aukščiausioje lygoje. Nu, kaip Mindaugas Mikolauskas, komandos kapitonas, Mantas Bartkus, irgi aukščiausio lygoje yra visi žaidė. Nu, šiemet mum labai padėjo Arnas Ramšiavičius, kuris Šiauliuose dabar mokos, bet buvo nuostatose tokia taisyklė įtraukta, kad reiškias gali žaisti jauni vaikinai, kurie žaidžia aukščiausioje lygoje, ne daugiau kaip trys, į 94 jaunesnį metų. Tai būtent mes pasijungėm vieną, Kelmėje ten tris pasijungę turi tokios. O kaip žinia, Ramšiavičius yra pležo tinklinį pasaulį penktas. Ir žinomas, tai mums buvo didžiulis ramstis. Nu ir mūsų jauni yra, kurie jo amžiaus yra. Ir Sutkevičius, Ignas, sakykime, ir Vitkas Remigijus. Yra jaunima, kurie įsijungia. O dabar treneri, artimiausios gal varžybos, kam dabar ruošiatės pagrindę? Mes mums dabar pabaigti Kauną. Kauno miesto čempionato dabar šį mėnesį baigsis ir šį mėnesį turime savo čempionato baigti ir paskui prasideda pležo tinklinis, nes taip kaip krepšinis, nes mes baigiam salį iš karto ant smėlio einam ir daugumą tų pačių žaidėjų, jau šatobulėjo labai tie visi jauni vaikai, kad ten ant smėlio viskas yra sudėtingiau, viskas sunkiau, labai fizinis pasirašymas geras gaunas. Ir irgi dalyvaujam ir vyrų čempionate. Nekalbant apie vaikų, visą įvairios amžiaus čempionatą Lietuvos. Sakykite, treneri, klausimas pabaigai, tinklinis mūsų rajone, ar sulaukia dėmesio iš tikrųjų, ar atvyksta sirgaliai palaikyti, kaip žiūrovai, kaip jūs galvojate? Sirgalis reikia užsitarnauti, reikia įsiugdyti. Ir jau sakyčiau, mes dabar už tai pirmą lygą žaidžiam 3 metai, ir jau vat, šiemet susirinkdavo per 100 žiūrovų, šito jau salės sakyčiau, kad jau nemažai yra. Ir šiaip tai viskas normaliai, sakyčiau, kad dėmesio netrūksta, mes turim ir šiek tiek rėmėjų turim. Sporto centro visą vadovybę labai už palaiko, kiek įmanom padeda ir rajono valdžia, mes negalim labai skųsti šito dalyko. Raseinių prezidento Jono Žemaičio gimnazija skelbia mokinių priėmimą į 1-4 bei suaugusiųjų mokymo klases. Mokinių priėmimas į 1-4 klases vyks nuo birželio 17 iki birželio 28 dienos, o registracija pradedama nuo birželio 10. Kviečiami visi norintys mokytis šioje gimnazijoje, o ypatingai laukiami motivuoti mokiniai, siekiantys ne tik vidurinio, bet ir aukštojo mokslo. Priėmimas vyks 2 savaitės nuo birželio 17 dienos ir reikalinga iš ankstinė registracija, tam, kad nebūtų eilių, mes pernai tą praktiką vykdėm. Ir tuomet kiekvienam skiriame 15-20 minučių. Visi reikalingi dokumentai, priedai bus patalpinti mūsų gimnazijos svetainėje, kuriuos galės atsinešti iš karto užsipildę, taip sutrumpėja laikas. Trečiokai būsimieji, tai yra 11-okai, turės pildyti individualiuosius ugdymo planus. Ir tie, kurie ateis be tėvelių, turės ateiti antrą kartą, kadangi ten reikalingas suderinimas su tėvais. Sakykite, ar vyksta pokalbis su pačiais pretendentais į gimnaziją? Taip, mes kiekvienam skiriame asmeniškai pokalbį, su kiekvienu aptariame viską, visus dominančius klausimus jau atsakome, su kiekvienu būna apie 20 minučių pokalbis.
Iš esminių pasikeitimų nėra, kaip ir praėjusiais metais mes laukėm mūsų gimnazistų skaičius, kurį mums patvirtino savivaldybės taryba. Yra aiškus, mes galim komplektuoti 6 komplektus pirmose arba 9 klasėse ir tiek pat komplektų galvojame turėti ir 3 klasėse. Tai mokinių skaičius, manom, bus toks pat, koks yra, o mokinių lauksime nuo birželio 17 dienos iki Liepos 1 dienos. Ir manom, kad tai yra tas patogiausias laikas, kada mokiniai yra baigę mokymus mokslo kitoje mokykloje, yra turi galimybę gauti pažymėjimą apie 9 ar tai 10, 8 klasės baigimą ir jie ateina su pažymėjimu pas mus. O mes esam įpareigoti priimti visus norinčius mokytis gimnazijoje, bet kviečiam visus motivuotus, tie, kurie mano, kad sieks vidurinio mokslo ir planuoja ugdytis aukštosiuose mokyklose. Gimnazijoje laukiami ir tie, kurie dėl vienokių ar kitokių priežasčių neturi vidurinio išsilavinimo ir yra kviečiami į suaugusių mokymo klases, kurias priėmimas vykdomas nuo gegužės 10. Tai nuo praėjusių metų, kadangi mes esam ta įstaiga, kur teikia vidurinį išsilavinimą, mums yra pareiga teikti šitą paslaugą, tai yra suaugusių ugdymą. Ir jau nuo rugsėjo pirmos mes perėmėm iš Viktoro Petkaus pagrindinės mokyklos šitą funkciją. Ir šiemet turėjome visai nemažą būrį suaugusių, kurie mokosi vakarais. Turėjom ir 8-okų, ir 9-okų, ir abiturientų 12-okų. Tai mes kviečiame visus tuos, kurie galvoja, kad reikėtų užbaigti vidurinį ugdymą, bet to pačiu yra vykdo kažkokią darbinę veiklą pas mus į gimnaziją ir tada sudarysim galimybę baigti vidurinę ar tai pagrindinę mokyklą. Tai yra iš tikrųjų nemaža dalis žmonių, kurie ateina kartais kažkodėl tai lyg ir pavėlavę ir mokslo metų pradžioje. Mes komplektuojam iš tikrųjų klases ir priimam juos iki pat beveik naujųjų metų, kalendorių naujųjų metų, bet aišku geriausiai, kai yra, kai mokslai prasideda gerai, tiksliai nuo rugsėjo 1 dienos. Tai iš esmės Raseiniuose tai yra vienintelė galimybė įsigyti dirbančiam žmogui vidurinį išsilavinimą, o artimiausia tokia mokykla yra Kaune. Tai, sakyti, na, aišku, dar galima į Kelmę važiuoti, bet aš tai kviečiu pas mus. Sąlygos yra iš tikrųjų derinamės prie žmonių, kurios iš tikrųjų didžioji dalis yra suaugę, kurie dirba, tai mes ugdymą organizuojam taip, kad jiems ir būtų ir patogu, ir gautų ko geresnį ugdymo kokybę. Ar priėmimo tvarkai suaugusių mokymo klasės skiriasi nuo abiturientų ar ne? Tikrai nesiskiria, tik vieną dalyką, kas, sakykime, dažnai susidurim, kad žmonės atėję neturi mokyklos arba tam tikros klasės baigimo pažymėjimo. Tai dažnai išaiškė pokalbiuose, kad jie kažkur kažkada išėjo iš mokyklos ir nepabaigė tvarkytis dokumentų. Tai prieš planuojant ateiti pas mus mokytis, reikėtų iš tikrųjų pasitikrinti, ar turim kažkokį tai dokumentą, kuris fiksuotų vienos ar kitos klasės baigimą arba mokymosi kažkokioje klasėje, kad mes turėtume pagrindą jį įtraukti, ar tai į 9, ar tai į 10 klasę, nes tokių niuansų pasitaiko, kad žmogus lyg įsivaizdavo, kad jis mokėsi vienoje klasėje, kai reikia pateikti dokumentą, pasirodo, kad toje klasėje jis tik išklausė kursą, bet tos klasės neužbaigė. Tai čia reikėtų pasižiūrėti, nes žmonės gal ir pamiršta per tiek laiko. O sakykite, direktorių ribotumas, ar yra kažkoks skaičius irgi privalomas, ar ne? Ne. Šiuo atveju mes priimam visus, nes suaugusių klasės gali būti dar didesnės negu įprastos bendro ugdymo mokyklos klasės, tai kviečiam visus ir su visais irgi bendraujame individualiai ir prisiderinam prie dirbančių žmonių poreikių. Vakar vyko jaunimo projektų finansavimo paskirstimo komisijos posėdis, kuriame buvo sprendžiama, kiek ir kuriams pilietinių ir socialinių iniciatyvų projektams skirti lėšų. Jaunimo organizacijos turėjo visą kovo mėnesį teikti paraiškas pilietinių ir socialinių iniciatyvų projektams finansuoti. Šiemet tokių lėšų buvo skirta 10 tūkstančių litų, o vienam projektui maksimali suma 2 tūkstančiai litų. Jaunimo reikalų tarybos sekretorija teigia, jog šiemet buvo gauta 17 paraiškų. Tai yra kur kas daugiau nei buvo tikėtasi, o patys projektai buvo suskirstyti į 5 pogrupius. Šiais metais laukime 17 paraiškų ir buvo skirta beveik minuo paraiškom pildyti, konsultacijom vykdyti, kokius projektus kaip rašyti.
17, pagal jūs tai daug ar mažai? Iš tikrųjų, labai daug nesitikėjom, kad bus tiek daug organizacijų, kurios rašys šitam projektui. Tai kyla iš tikrųjų labai sudėtinga ir užduotis misija juos įvertinti tinkamai, kad kuo efektyviau lėšos būtų panaudojamos. Sakykite, patys projektai teko kažkiek susipažinti. Kokiu paraiškų sulaukėte, kokiu projektu maždaug? Gal galite kažką apibendrintai pasakyti? Tai bendrai mes susisteminam projektus gal tokias 5 pogrupės, kur yra vieni projektai, kurių idėja yra pati labai stipri ir jaunimas yra aktyviai įtrauktas, tačiau nedėlį jaunimo dalis yra įtraukta aktyviai į pačias veiklas, bet pati idėja yra labai organeli. Tai yra tokie 2 projektai, kur iš tikrųjų idėjos yra labai įdomios ir vertos dėmesio. Kiti projektai yra tokie, kur mes jau tikėjomės, kas yra pagrindas, tai būtų jaunimo organizacijos veiklos skatinimas, į kurį aktyviai įsitraukia ir pats jaunimas į pačią veiklą, jos organizavimą. Tai yra ne stovykla, ne vienkartinis kažkoks dalyktas, bet ištestinis projektas. Kita dalis yra orientuota į stovyklas. Treti yra į santykį kaip mokinio ir mokytojo, kur tiesiog kaip neformalus įsugdymas vykdomas, ir tretieji į pilietiškumą. Tai tokie gal pagrindiniai būtų suskirstimai projektų paraiškų. Anot pašnekovės, kuriems projektams skirtų finansavimą, pirmiausia, komisijos nariai atsižvelgs į pateiktų paraiškų silpnasias ir stipriasias pusės, taip pat į tai, ar atitinka pagrindinius iškeltus projekto prioritetus. Mes turime šiais metais skirtą 10 tūkstančių litų ir su komisijos nariais pirmiausiai bendrai aptarsime visas paraiškas, jų stipriasias ir silpnasias pusės. Bandysime atmesti silpnasias paraiškas, kur dalis yra net ir paraiškų forma ne visiškai pilnai užpildyta, kad tokias, kurios silpnesnės, atmesti, kad bandyti kitais metais juos konsultuoti, kaip padaryti jas stipresnės, kur ne visiškai atitinka pagrindinius projektų prioritetus mūsų iškeltus. Ir kas liks dalis, tada žiūrėsim grinai į veiklas, kokios yra numatytos ir kam reikalingas finansavimas, kur mes galime skirti didesnę sumą, kam užtektų ir mažesnį sumos įgyvendinti pačią projekto idėją. Dėkuoju, kad žiūrėjote ir iki rytojaus.